nykštukai. Protingų humanoidų rūšį skandinavų mitose ir maginėje fantastikoje. Jie laikoma arba ypatinga mažaūgių kresnų žmonių rase, arba ypatinga humanoidų rūšimi. Nykštukai maginėje fantastikoje. Nykštukai laikomi kita protingų būtybių grupė negu gnomai, koboldai ir kitos žemaūgės protingos humanoidų rūšys. Vaidmenų žaidimuose, romanuose neretai sutinkami tiek nykštukai, tiek gnomai. Ir tai yra skirtingos būtybės, gyvena kalnuose ir kalnų požemiuose. Maginės fantastikos kūriniuose teigiama, kad nykštukai mato tamsoje ir yra kitaip prisitaikę gyventi požemiuose. Jie žemesni už žmonės, bet tvirti, stambaus sudėjimo. Barzdoti, neretai teigiama, kad nykštukės taip pat barzdotos, tik jų barzdos menkesnės. Dažnai aprašoma, kad jie prasti bėgikai, jojikai ir plaukikai. Pasižymi ilgu amžiumi, iki 250 metų, bet lėtai dauginasi, nes vaikai gimsta lėtai, o ir nykštukų bendruomenėse moterų yra mažiau nei pusė. Todėl vaikus nykštukai itin brangina. Jie mėgsta kaupti brangiuosius metalus ir brangakmenius, yra puikūs kalnakasiai, akmens ir metalo amatininkai, garsėjantys savo akmeniniais statiniais, puikios kokybės ginklais ir šarvais. Laikomi puikiais kariais, o nykštukų sunkiųjų pėstininkų rikiuotė girdas laikoma praktiškai neįveikiama. Kartais laikoma, kad nykštukai sugeba sukurti galingus magiškus daiktus, nors šiaip magija ir neišsiskiria. Nykštukų kalba Tolkino pasaulyje vadinama Gruzdul. Buvo siūlyta nykštukų runas įtraukti į UNICODE standartus. Skandinavų mitologija. Skandinavų mitologijoje nykštukai, dar vadinami dvergais, pagamino daug įvairių stebuklingų daiktų, tarp jų ir stebuklingas esmiržiniško vilko Fenrio grandines. Nykštukas dvalinas pagamino deivės įves auksinį peruką, dievo odno jėti gunginirą, dievo freiro laivas skidbladinį bei magišką kalavyje tefingą. Dvalinas kartu su nykštukais Afriku, Berlingu ir Geru pagamino deivės freijos nepakartojamą vėrinį Bresingameną.